Labas rytas, čia laida Pirmi kartai 60+. Ir aš laidos vedėja Laura Balčiūtė. Mūsų laidos herojai griauna stereotipus apie nuobodų ir liūdną pensininkų gyvenimą. Jie nesiskundžia bloga valdžia, nekalba apie mažas pensijas, jie dainuoja, sportuoja, mokosi kalbų ir turi tiek energijos, kad gali nuversti net ir kalnus. Na, o dabar metas susipažinti su šios laidos pagrindiniu herojumi. Antanas Pociūnas – žmogus, kuriame slypi aistra sportui ir meilė muzikai. Tai kasgi vis svarbiau – ar muzika, ar sportas? Paklauskime jo paties. Su 71 metų Antanu Pociūnu mūsų kūrybinė komanda pokalbiui apie gyvenimą susitiko vienoje iš sostinės kavinių. Tiesa, pats Antanas yra kilęs nuo Ukmergės rajono Pamūšės kaimo. Vilniuje atsidūrė mokslo vedinas. Per savo gyvenimą vyras yra dirbęs ir lengvosios atletikos treneriu ir išugdęs ne vieną vaikų kartą nacionalinėje Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje. Vilniaus pedagoginėme institute įgyjote geografijos ir kūno kultūros pedagogo specialybę. Ar tai reiškia, kad jau nuo vaikystės jūsų aistra yra sportas? Tai sportas atsirado galbūt nuo 5 klasės, kai atvykęs į Taujėnų vidurinę mokyklą, pamačiau, kaip žaidžia vyresni. O mano sesė tada buvo 11-tokė ir jos klasiokai žaisdavo krepšinį. Jie man atrodė beprotiškai dideli visi ir labai gerai žaidžia. Tai va, pradžia buvo tokia. O ar teko sportuoti profesionaliai? Kaip ir visi, pradžioj visi, nežinom, kas iš mūsų bus, bet visi norėjom kažko tai tapti, kažko pasiekti. Pradžioj lankiau krepšinio mokyklą iki 8 klasės, po to žaidėm rankinį mokykloje. Ir mane pastebėjo Ukmergės treneris, lengvos atletikos. Sako, tu čia toks vat, aukštas, matosi kažkokį raumenis, kažkokį matosi. Sako, atvažiuok, sako, pabandysim mėtyti diską ir rutulį pastumdyti. Gerai, sakau. Na ir po metų laiko gavos taip, kad aš ten Respublikoje žinau antrą ir trečią vietas. Ir tada pastebėjo mane treneriai tie jau vedantieji ir pakvietė į pedagoginį stotį. Bet žaidėte ir krepšinį statyboje, ar ne? Ne, su statyba oficialiai nežaidžiau. Labai norėjau žaist, norėjau būti krepšininku visą laiką. Dainius Adomaitis. Ir taiklos Dainius Adomaitis. Metimas 4-0. Krepšininkai ne tik gerai krepšinį moka žaist, bet pasirodo ir krepšinio šou labai gerai yra įvaldė. Nu, bet dėja, visi nori būti generolais, bet ne visi tampa jais. O aš krepšiniu visada, kad žaisdavom su mokiniais savo, su auklėtiniais. Bet po to jau, kai sulaukėm garbesnio amžiaus, suradau komandą, statybos veteranų komandą ir mane priėmė, įrodžiau, kad ir aš ten galiu būti tarp su jais, su žvaigždėm, buvusiam statybos žvaigždėm. Ir dabar tęsis iki šiol. Europos ir pasaulio čempionatuose dalyvavom ir mes tikrai lietuviai, Lietuviai, mes beveik visą laiką tampam prizininkais. Ir mano komanda va, praeitą vasarą grįžo iš Ispanijos Europos čempionai. O net ir tik kalbant tiek apie sportą, gali spėti ir burna išdžiūti. Krepšininkas veteranas Antanas visiems primena, kaip svarbu neprarasti jėgų. Šitas vanduo taip, labai gerai pažįstamas, ne tik iš reklamos, bet mes galime pilti. Todėl, kad sportininkai netenka daug skysčių ir jos atstatyti padeda mineralinis vanduo Vytautos, kuriame labai yra daug įvairių mineralų. Tačiau ne tik meilė sportui dega pono Antano širdyje, čia karaliauja dar ir muzika. Tikime, kad ir dabar yra žiūrovų, kurie akordeonistą ir dainininką geriau pažįsta iš Antano koncertinės veiklos. Kada atsirado jūsų gyvenime muzika? O, muzika atsirado nuo tada, kaip aš išgirdau pirmą kartą savo tėtį grojantį harmoniką. Ir man irgi tie garsai darė didžiulį poveikį, nes tuo metu radijo jokio nebuvo namuose. Man radiją tėtis nupirko rodiną tik tai 8 klasė, kai buvau. Tai jokios kitos muzikos, nei televizijos, nei nebuvo galima girdėti. Tai tik tai
Grįna tokia kaimiška muzika, harmonika, akordeona. O kodėl būtent akordeonas? Ar grojate dar ir kitais instrumentais? Aš iki 10 metų grojau harmoniką, po to krikšto mama pamatė, kad aš toks jau, reiškia, kaip čia, patobulėjęs, nesustabdomai veržiuosi į muziką. Nupirko mažiuką akordeonuką, padovanojo ir ačiū labai jai. Ir prasidėjo, va, taip sakant. Nuo pedagoginio laikų dalyvavo šviesos ansamblį, dainavau. Ir aišku, ir ten šokiuose grodavom. Kariuomenėje vėlgi grodavau, vadinasi, oficierskiai večera, karininkų vakarai. Nu, tai ten tekdavo pagroti irgi. Na, o po to įvairiuose žmonių pasilinksinimo renginiuose. Jo. Ir sykį pas mane atėjo į maniežą, lengvus atėjo maniežą, gerbiamas maestro mano Aleksas Lemanas. Ir pakvietė važiuoti į koncertą. Sako, rytoj turim du koncertus padaryti. Tai va, autobuse sustatėm programą, atsirinkom tonacijas ir antras koncertas jau buvo visai neblogas. Tenai užmiško leido saulė, dainavo broliai ardami. Koncertavom su Alekso Lemanu, reiškia, tokią grupę, Sodžium, mes pavadinam. Tarp kitką Sodžiu daviau pavadinimą aš, nes buvo tokia daina Mėgsto vasaros vakarą tylu. Ir tada man prisimena Sodžius, va, tai va, tai prilipo tą dainą. Tikriausiai praėjusią vasarą nebuvo tokių, kurie nebūtų girdėję šio atlikėjo Igno Pociūno arba Daddy Was a Milkman vasaros hito. Daddy Was a Milkman Lietuvos muzikos pasaulį sudrebino prieš 7 metus su kūriniu Breathe In. Breathe in. Breathe kuris pavergė milijonus klausytojų ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Na, o dabar jau po mūsų pokalbio akivaizdu, kad muzikalumą Ignas paveldėjo iš savo tėčio, mūsų herojaus Antano Pociūno. Beje, Daddy was a milkman lietuviškai reiškia, tėtis buvo pienininkas. Čia apie jūs? Ne. Aš pienininku nebuvau, bet Ignas, kada jis išvažiavo į Ameriką, jau turbūt pirma darbovietė buvo pieniniai. Na, jis ten visok darbelių dirbo ir kada jis čia vat, parašė savo pirmą dainą ir liepė jam prisistatyti ir sugalvojo tokį pavadinimą, tai va, taip ir, kadangi jis, aišku, turi du vaikučius šaunius, mano anukai, va, tai jis buvo pienininku iš tikrųjų. O ar turi dar svajonių? Nu, aš galvojau, tikėjau šitą klausimą. Tai jeigu atvirai, tai visada norisi dainuoti ar groti, na, kuo profesionaliau, kuo tiksliau. Bet, žinot, reikia mokytis tam visą laiką, reikia mokytojų. Tai aš manau, kad šiandien mes jums padėsim įgyvendinti jūsų svajonę ir bent vieną pamoką vokalo tikrai gausit. O Lauros ir mūsų šios dienos herojaus Antano Lietuvos muzikos ir teatro akademijos scenoje laukia muzikos mylėtojams puikiai pažįstama užburiančio balso dainininkė Indrė Dirgėlaitė. Dainininkė atlieka įvairią muziką, bendradarbiauja su džiazo, roko, folkloro muzikantais, bardais ir aktoriais, o dabar pasirodo ir su veteranais krepšininkais. O aš jūs mačiau gražiausiose poetų dainuose, kaip dainavot ir man įstrigo ten porą dainų ir dabar vat, labai malonu, kad galima akivaizdžiai susitikti. Tai aš net neabejoju, kad jums seksis puikiai. Aš irgi neabejoju. Linkiu jums sėkmės. Ačiū. Ar norėtumėt porą pratimų, ką darau su aktoriais? Taip, tik nežinau, kas tas bus. Padėkite tada papkę truputėlį. Aš tai vadinu, kaip kaime, jūs tikriausiai atsimenat, arklį stabdo. Čia visam pasaulio dainininkai daro tą apšilimo pratimą. Tiesiog pabandykit, lūpos atpalaiduotos.
Idealiai. Ir aš žinau, kad jūs esat krepšininkas labai geras. Tai įsivaizduokit, kad kamuolį metate iš apačios. O dabar iš viršaus. O dabar pirmas garsas, kaip gimstame. Sunkiai bus. Gerai, įsivaizduokit, kad jūs antis. Tai yra stipriausias garsas. Gerai, o dabar. Labai puikiai. Ir dar vienas, kas dainame dabar labai populiaru. Reduced sound. Labą dieną. Labą dieną. Taip, liktai jūs norėjote dainuoti. Taip. Nedainavote. Ir po to. I wanna be. Idealu. Išduosime, kad ponas Antanas labai pageidavo šiandien Indrei atlikti Kazimiero Jakučio dainą Aš tą kraštą seniai bemačiau. Kūrinį, kurį Indrė ir pati ne kartą atliko duetu su dainos autoriumi. Tad pasižiūrėkime, ką jis sakys apie Antano dainos interpretaciją. Aš tą kraštą seniai bemačiau. Jau seniai neužuodžiu jo dūmų, bet išviečia skaičiau ir skaičiau. O linksmybių visų ir graudumų. Dabar truputį sustabdysiu. Kaip jūs dabar jautėtės dainuodamas, kokios mintys buvo? Toks esu daugiau lyrikas ir man patinka, kur yra mintis. Dainuoja, tai aš stengiuosi likti ją ir pagauti. Kaip gaunasi, nežinau. Dar galim pabandyti dar kartą. Puikiai. O dabar dar vienas, gal kaip pratimas, va kur mes darėme įvairius garsus, nes tai atspindi įvairius jausmus žmogaus, pabandykite juos panaudoti tame posmelyje. Už langų tik sniegai ir sniegai. Ir vata apdėliotas palangės, kaip ta žiema, kaip mažas ir gai, ir prie sergančio motina lenkės. Ar vaikštom? Aš tą kraštą seniai bemačiau, jau seniai neužuodžiau jo dūmų, bet išviečia skaičiau ir skaičiau. Po linksmybių visų ir graudų. Ačiū. Tai kaip jums sekėsi? Sekėsi nuostabiai, aš turėčiau mokytis iš maestro. O Antanai, ar taip įsivaizdavot, ar buvo sunku, o gal lengva? Aišku, man iššūkis, bet labai malonus. Štai, kad darėm tas, kas man patinka ir, manau, man duos naudos ateity. Tikrai ačiū labai, Indrė, už patarimus. Nėra ir galbūt dar kada nors mes kur nors sudainuosim. Būtinai. Antanai, ko palinkėtumėt mūsų laidos žiūrovams, kurie turi savo svajonių, tačiau nedrįsta jų įgyvendinti? Reikia drįsti. Šiandien aš išdrįsau, sekantį kartą jūs išdrįskite visi. Svajoti labai gerai yra. Svajonės pildosi, ar ne? Taip, pildosi. Krepšinio komanda Vilniaus statybos seniorai treniruojasi po 2 kartus per savaitę, kiekvieną savaitę. Ir taip jau beveik 15 metų. Žaidžiau visose rinktinės Lietuvos. Žalgirį antroji komandai, žaidžiau Žalgirį pirmoji komandai Kaune. Už Lietuvos rinktinį žaidžiau, dabar už veteranus. Šioje mėgėjų komandoje žaidžia įvairių profesijų vyrai. Dantų gydytojas. Atsargos pulkininkas. Germanistas, dėstytojas. Energetikas. Ir visus juos vienija žinojimas, kad judėjimas tai raktas į sveiką ir laimingą gyvenimą. Sportas tai yra antra mano gyvenimo dalis pusė. Jaunystėje bėgau 100 metrų, buvau greičiausias lietuvis pasaulyje.
Iš ties, ponas Rimvidas tikra Lietuvos lengvosios atletikos žvaigždė, pagerinęs ne vieną rekordą. Ir nors profesionalaus sportininko karjerą vyras iškeitė į odontologo profesiją, tačiau judėti ir rūpintis savo sveikata Rimvidas tikrai nepamiršta. Kaip ten bebūtų, sako, plūgas gulėdamas į surūdyje, o ardamas į saidylą, taip kad reikia prižiūrėti, kaip sakant, savo atsargines visas judančias dalis. Nu tai, nemažai metų naudoju įvairius maisto papildus, o dar Šveicarijoje esu mokęsis ir Šveicariją gerbiu kaip aukštos kultūros ir geros kokybės gaminių šalį. Tai vat geriu keli metai, jau geriu pastoviai papildą. Specialistai seniorui tik antrina. Kolagenas yra labai svarbi mūsų organizmo medžiaga. Kolagenas yra pagrindinis organizmo baltymas, kuris palaiko audinių struktūras, lemia jų elastingumą, lankstumą. Dėl to mes galime judėti be skausmų, laisvai, nes elastingi raiščiai, kremzlės. Šį baltymą organizmas sintetina nuolat ir jisai sudaro pačią didžią dalį, maždaug apie 25% visų organizmo baltymų. O kas išduoda, kad organizmui trūksta kolageno? Kad kolageno trūksta, galima pajusti pirmiausia sąnariais. Tai sumažės jų lankstumas, jausime skausmą judant, pradės oda pilkėti, sausėti. Kremzlės taip pat jos, kaip ir oda, sausėja, trūkinėja. Vieną achilą, kai nutraukiau, tai pusę metų buvau, nu kaip ten vadinasi, biuletenis, taip. Tai išverčiau į vokiečių kalbą civilinį kodeksą. Gali netgi būti pažeidžiamos kraujagyslių sienelės, tai tarkim valantis dantis gali kraujuoti. Gali blogai gyti žaizdos, retėti kaulai, mažėti raumenų masė, raumenų silpnumas atsirasti. Renkantis kolageno papildus, galima atkreipti dėmesį į produkto sudėtį. Štai papildomai šalia kolageno esantis vitaminas C skatina kolageno susidarymą. Kolageną reikia vartoti papildomai, nes nuo 25 metų maždaug jo sintezė sumažėja maždaug 1%. Ypač moterims, kurios yra menopauzės laikotarpyje. Ir dar dėl visokių kitokių dalykų, tai intensyviai sportuojant, kai viršsvoris yra, kai tiesiog papildomai apkraunami sanariai. Seniai, net nežinau, kokie padėtų dalėskim sanariam, galėtų ir pavartoti jos, jeigu jie pagelbėtų. Tas yra, kad tas papildas, na, kam jis reikalingas, pavalgysiu šaltienos ar pavalgysiu karkos ir gausiu pakankamą kiekį kolageno. Tai yra vėlgi netiesa, todėl kad šiuose produktuose to kolageno yra, bet jis yra jo didelė molekulė ir gyvulinės kilmės ir toks kolagenas nepasisavina. Jeigu mes norime iš produktų gauti kolageno, tai mums reikėtų išsivirti tokį mišinį iš žuvies kaulų, odos, žvynų ir kelis kilogramus per savaitę suvalgyti. Tokio delikateso. Kiekvienas norime išlikti aktyvus, džiaugtis gyvenimu be skausmo ar maudimo. Nesvarbu, kokį darbą dirbtume ar kokio amžiaus bebūtume. Praeitą vasarą ar užpraeitą, čia kažkaip buvo nutrūkę mūsų judėjimas, tai rudenį atėjom, tai mes vos pasivilkom visi, o judėjimas, tai sveikata. Bėgioju, tai nedaug dabar, po porą kilometrų. Gyvenu miške beveik, tai mano ratas bėgimo yra, tai šuniukas mane vienas traukia į krosą, o mažiukas simuliuoja, žiūri, kerta ten, tai man dabar įdomu. Ypač šiais laikais, kai rūpinti savo sveikatą, turime visas galimybes. Žmonės tikrai supranta kolageno naudą ir vartoja ir renkasi papildus. Daugiausia žmonės atkreipia dėmesį į sąnarius, nes turbūt pirmiausia toje vietoje mes pajuntame dar oda daugmaž, ten galim kažkokių kosmetikos priemonių panaudoti. Na, o sąnariams mes be abejo nieko nepanaudosime, išskyrus tai, kad galim naudoti papildus. Ačiū, kad šį šeštadienio rytą jūs buvote su mumis. Tai, kas liko už kadro ir kitą naudingą informaciją, jūs rasit mūsų Facebook ir Instagram paskyrose.
O kitą savaitę kalnų turistė Joana. Aišku, įspūdingi buvo Himalajai. Virš 8000 metrų viršūnės. Pirmą kartą sėsis už keturračio vairo. Daugiau? Daugiau? Žvėri. Teks atsisės už vairo. Amžius? Tai neriba. Susitikime kitą šeštadienį 10 val. Ryto per Lietuvos ryto televiziją.